norisi to, vėl grįžom truputį su tom savo problemu, tas žaidimas pasidarė vėl per daug banguotas. Vėl, kai susikraunam tą persvarą, privalom žaisti žymiai solidžiau, manau, nedarytų klaidų, ypač kas liečia gynybą, padarytom su pagalbom tokiam šiandien, tokiam visai, ko nebuvo, šiandien truputį padarėm gynybai per daug tų klaidų, ypač tas pirmam ir ketvirtam ketvirtyje tas pasijautė ir jie atsidarė. Tai yra metikų komanda, ką ir akcentavom, tai čia tik tai. Bet vėl, kaip sakau, žaidžia jauni žaidėjai, Marekas yra mūsų pagrindinis penktas numeris, dabar jam yra 18 metų. Nepamirškim to ir mes džiaugiamės jo progresu, mes džiaugiamės jo darbu. Karolis išėjęs tikrai labai gerai gynyboj, davė energiją ir taip toliau, taip kad, nu, ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, aš sakau, aš eilinį kartą galiu pasakyti, aš galvą žemai lenkiu prie žaidėjus, nes vėl, Evaldas irgi šiandien buvo didelis klaustukas iš vis prieš rungtynės, ar iš vis jisai galės žaisti. Prieš rungtynės vėl dar vienas iš tų žaidėjų nuėjo, išsivėmė, ateina, žaidžia, vėl atsiduoda už klubą, už sirgalius ir tai, na, tai yra svarbiausiai, manau, šitoj situacijoje. Stebinti šalies atrodė, jog susitikimas iš jūsų asmeniškai pareikalavo labai daug nervų ir emocijų. Ne, paprasčiausiai sakau, tos klaidos tokios buvo besikartojančios, kurių nedarėm, su tom pagalbom iš stiprių pusių, su rotacija. Prie žaidėjo, kuris yra daugiau driveris, o ne metikas, mes jį per arti laikom, paleidžiam irgi situaciją tam su Gilonu antram ketvirtyje, du kartus iš pokrepšio, kur kaip ir akcentavom, tai nu, tu stengiasi irgi vis tiek iš to žaidėjus ir pažadinti ir kažkaip tai nu, išsireikalau to, ko nori, tai normalu darbas toksai. Ar dabar visos mintys nukreiptos į antradienį? Dabar taip. Dabar gal daugiau mintys nukreiptos į rytojaus rytą ir daktaro skambutį, nes čia yra pagrindinis dabar, nes turim tikrai daug problemų, kurias pavyksta kažkaip užsiglaistyti. Kalbant apie tą skambutį, čia apie kurį žaidėją kalbam? Apie keletą. Neišsiplėsim. Ir čia gali būti ilgesniam laikui iškris, ar viskas sukasi apie antradienį? Viskas sukasi apie rytojaus ryto skambutį daktaro. Kalbant dar apie tą jaunimą, pabaigoje buvo likusios iki atakos 17 sekundžių, Deividas Sirvydis metė tą tritaškį, kad pelnyti 100 į tašką. Kiek jums sekas tramdyti tų jaunuolių norą, nežinau, bet rykštantį norą? Noras yra labai gerai, tai, na, tai vis tiek, manau, emocijos, tas noras, tai sportai yra pagrindinis dalykas, bet turi būti sveikas protas. Tai viena minutė ir yra ten 10 taškų, tai manau galima įvardinti nemažai rungtynių, kada komandos pralaimėjo, priimdamos tokį blogą sprendimą. Nes vis tiek tai yra nesportinės pražangos, techninės ir taip toliau, tai daug visko gali nutikti. Tai čia reikia sužaisti protingiau, tai nebuvo pats protingiausias sprendimas. Bet tai kalbėjom Rubinį. Kalbant apie Mindaugą Girdžiūną, eilę atakų, jis palieka jį vienas prieš vieną, jis turi tą tokį mirtiną, tą pirmą žingsnį. Ar kai palieka jam tą ataką, jis jaučiate užtikrintas, kad jis bent jau turės metimą tom pasiniam sekundėm, ar sukurs kitai progą? Taip, Mindė yra geriausias AISO žaidėjas lietuvis. Ir čia su manim niekas gali nesiginčyti net. Lietuvis AISO situacijų yra geriausias žaidėjas. Vienareikšmė. Tai, nu, turint tokį ginklą pas save, jo neišnaudot, nu, būtų kažkaip, nu, nebūtų protinga, manau. Kalbant dar apie šiandienos įvykius klube, pasitraukė Linas Kleiza, jums teko pačiam dirbti dvejus metus su juo. Kokia ta patirtis buvo su juo, ta darbo patirtis? Čia pasakysiu labai trumpai, jokių komentarų. Mums, treneriams ir žaidėjams, nėra tokios situacijos lengvos ir mums jos visiškai nepadeda. Bet mes turim būti profesionalai. Mes turim daryti savo darbą ir jį turim padaryti kuo geriau tai įmanoma. Mes žaidžiam dėl sirgalių, kurie ateina čia. Ateis 100, mes žaisim dėl 100. Ateis 2500, žaisim dėl 2500. Taip kad čia mums svarbiausias dalykas. Stipriai persineša tokia dalyka į rūbinę ir žaidėjai nuotaikas? Aš dar kartą pasikartosiu be komentarų. Sveikinam Vilniaus rytą su pelnyta pergalė. Tikrai kažkiek gal pirmam kelinį dar buvom arčiau, bet paskui antram kelinį
kažkokią duodį persvarą iki tų 10 taškų ir paskui labai sunku sugrįžti. Taip, ta rotacija nėra didžiulė pas mus ir atrodo bandėm skirtingas gynybas, bet niekaip šiandien neradom tos vienos gynybos, su kuria galėtumėm užsikabinti, jeigu ir išmuždom, tai vienai ar ten dviejom atakom. Aišku, varžovų treneris iškart reaguoja ir baudžia mus ant tų situacijų, kur mes kažką tai pakeičiam. Tai kaip ir sakau, 97 praleisti taškai pasako viską apie šios dienos rungtynės, kad gynyboje tikrai jos buvo prastos, buvo momentų, kur žaidėm pagal susitarimą ir gavom taškus, tai čia yra pateisinami dalykai, bet daug tokių ypač pirmoji pusėje nepanaudojom pražangų, taip rytas nubėga į metą iš pokrepšio ar greitoje atakoje ar ankstyvo pick and roll stadijoje, tai mum turėtų šiek tiek būti didesnė koncentracija ant tų dalykų, o puolimas, žinot, tikrai nebuvo blogas, jeigu žiūrint į visas rungtynės, taip mes gal trečiam kėlinį užstrigom, nes pirmą trečio kėlinio pusę, pirmas 4-5 minutės žaidėm labai negresyviai. Tai rytas turėjo vieną-dvi komandinės baudas, sužaidus 7 berods minutės. Tai tikrai parodo, kad mes šiek tiek bandėm gal pasikliauti tritaškiais, kažkiek tai mažiau aštrinom žaidimą ir to pasekoj rytas pabėgo, bet kaip sakau, tikrai neblogas atsakymas žaidėjų ketvirtam kėlinį, noras kabintis rungtynės, nepasiduoti, tai tas smagu, tai po tokių rungtynių, po tokio atsakymo žaidėjų šiek tiek yra smagiau visiems dirbti. Tiek žaidėjams, jie labiau tiki savim, tiek mum treneriam, kai matom tas, kad tas noras yra, nesvarbu, kad ten pralaiminėjai daugiau negu 10 ar ten beveik 15 taškų. Du paėlių susitikimai su LKL-o grandais ir iš abiejų turbūt galima išsinešti kažką optimistiško. Kaip nuteikia tai likusiai sezono daliai? Oi, žinot, čia apie likusią sezono dalį čia naivu galvoti, dabar mums yra trečiadienis rungtynė su Lietkabeliu, tai mes orientuosimės tik į tai, o žinot, tai čia gali būti meškos paslauga, kaip ir tu žaidi su pirmaujančiom lygos komandom ir tu pralaimi ir atrodo ta kova yra, bet tai yra pralaimėjimas ir jeigu tu žiūrėsi į tai kažkokią, tai kaip į pergalę, tai tu tikrai nudėksi sekančios rungtynėse, džiaugiuosi, kad po Žalgirio rungtynių tas darbas, ta savaitė vyko tikrai neblogas, tikimės per tas kelias dienas dar kažką tai dadėti ir ruoštis rungtynėm Panevėžy. Per visą klubo istoriją, kiek žaidžia Pasvalio pieno žvaigždės Lietuvos krepšinio lygoje, Vilniuje klubui tai yra pavykę laimėti tik vieną vienintelį kartą. Ar yra kažkas ypatingo būtent su nežinau, atmosfera ar neparankių varžovų? Žinot, man labai yra sunku kalbėti, kai aš anksčiau nebuvau treneriu pieno žvaigždžių, buvo kiti treneriai, tai netiška būtų sakyti tuo klausimu iš mano pusės, kol aš esu pieno žvaigždėse, žinot, visos rungtynės išvykos LKL yra sunkas, tai bet kokia pergalė išvyko yra tikrai džiaugsminga, o žaidžiant su bet kuria iš tą top ketverto komandų taip, tai ta pergalė yra sunkiai pasiekiama, tai aš manau, kad vėlgi, nu, šiai dienai rytas yra stipresnis tikrai, tai tas gal rezultatas nestebina.